Olimpinis auksas, pasaulio rekordai, įspūdingos pergalės, šlovės akimirkos, laikraščių antraštės, fotografų blykstės, tiesioginės televizijos transliacijos ir nesuskaičiuojami interviu. Tai visuomeniai matomas mūsų plaukimo žvaigždžių gyvenimas. Tačiau tai tik ledkalnio viršūnė. Ir jos tikriausiai nematytume, jei į viršų mūsų plaukikų nekeltų ta nematoma dalis. Ji nematoma, bet nepaprastai svarbi. Tai visų pirma žmonės, kuriems plaukimas tapo gyvenimu, kuriuo jie mielai dalyjasi su vaikais, vėliau paaugliais, išaugančiais čempionais ir tiesiog puikiais žmonėmis. Lietuvos plaukimas per savo 90 gyvavimo metų turėjo didžiulį būrį tokių žmonių, tokių asmenybių, kuriomis reikia didžiuotis ir prisiminti. Tokių, kuriems dažnai užtenka nuo širdžios padėkos iš čempiono ar tiesiog auklėtinio lūpų. Tokių, kurie žvelgia į auklėtinių medalius ir prisimena tas nesuskaičiuojamas valandas, tuos tūkstančius ugdomų plaukikų kilometrų baseine. Tuos priekaištingus, užsispyrusius ir vėliau dėkingus žvilgsnius. Reikia džiaugtis, kad turėjome, turime ir turėsime aukštos kvalifikacijos pasiaukojamai dirbančių trenerių. Juk jie ne tik sudaro prižiūri treniruočių procesą, bet ir ugdo asmenybę, formuoja įpročius, pagarbą, atsakomybę, valią. Visa tai, ko reikia plaukikam. Visa tai, kas verta nuo širdžios padėkos ir pagarbos. Neįmanoma kitaip, tik padėka ir pagarba įkainoti ir asmenybių, kurių didžiausios šlovės akimirkos liko praeityje. Tai veteranai, kurie dalyjasi savo patirtimi ir tiesiog dažnai tampa jaunųjų plaukikų įkvėpimu, sektinu pavyzdžiu. Vis dėlto ir trenerių, ir plaukikų rezultatai nebūtų įvertinti, jei nebūtų kitų nematomų specialistų. Jokios oficialios varžybos neįmanomos be teisėjų. Dažnai jaukoja išeiginės, tūno nuo ryto iki vakaro baseine ne tam, kad maudytųsi šlovės spinduliuose, o tam, kad šlovės spinduliai apšviestų čempionus pagal taisyklės ir po garbingos kovos. Kad būtų tvarka, kad laimėtų plaukimas. Varžybos, treniruotės, stovyklos, įvairūs renginiai neįmanomi be sporto organizatorių ir vadybininkų, bet tų žmonių, kurie kasdien rūpinasi sporto mokyklų reikalais. Visuomenė mato tik jų darbo rezultatus, tačiau būtent nuo tų rezultatų priklauso plaukimo populiarumas, sportininkų motivacija. Plaukimo visuomenė tai labai vertina ir dėkoja. Labai svarbu, kad plaukimo svarbą suvokia ne tik žmonės, kurie patys visą tai praėję, bet ir plaukimo rėmėjai, partneriai, tiesiog entuziastai. Juk būtent entuziastų dėka plaukimas dabar išaugo į tai, kas garsina Lietuvą. Visų šių žmonių, suprantančių plaukimo svarbą iniciatyva, pamažu ėmė kurtis plaukimui būtina infrastruktūra. Pirmiausia, baseinai sutinkama įranga. Jau seniai buvo suprasta, kad norint kelti meistriškumą bei dar aktyviau vystyti bei džiaugtis plaukimo nauda, būtina plėsti plaukimo baseinų tinklą. Šis principas galiojo ir prieš 90 metų, ir dabar, kai baseinus netelpa visi norintys mokytis plaukti. Iki šiol veikia dar sovietmečių prie vidurinių žemės ūkio mokyklų pastatyti baseinai. 50 metrų baseinai Kaune, Alytuje, Elektrėnuose ir Vilniuje tarnauja keliasdešimt metų. 1991 metais Lietuvai atgavus nepriklausomybę, sudėtinga ekonominė padėtis ir kitokie sporto prioritetai pristabdė būtinos plaukimų infrastruktūros plėtrą. Rajonų centrai bei didesni miestai nebepajėgė išlaikyti baseinų, todėl jie buvo masiškai uždarinėjami. Taip metai po metų Lietuvos miestai bei miesteliai pagal baseinų skaičių Europoje atsidūrė paskutinėse vietose, o Vilnius nuo Europos sostinių vidurkio atsilieka daugiau kaip 20 kartų. Rezultatų nereikėjo ilgai laukti. Pastaraisiais metais pagal skendimų procentą Lietuvos vardas skambėjo skelbiant šiurpę statistiką ne tik Europos, bet ir viso pasaulio mastu. Atėjo metas, kai kasmet dėl tragiškų incidentų vandenyje mūsų šalis netekdavo visos mokyklos klasės vaikų. O vandens telkiniuose žūdavo tiek pat žmonių, kiek keliuose. Reikia džiaugtis, kad net ir tokiomis sąlygomis išaugo nauja karta asmenybių, kurie padėjo atkreipti visuomenės ir politikų dėmesį į plaukimą. Simboliška, kad Rūtai Meilutytei triumfavus 2012 metais Londono olimpinėse žaidynėse po 20 metų pertraukos buvo atidarytas rekonstruotas Kauno Girstučio baseinas. Šiais metais turi būti pradėtas statyti Klaipėdos 50 metrų baseinas. Naujas 50 metrų baseinas turi atsirasti ir Vilniuje. Tai neabejotinai suteiks naują impulsą plaukimui Lietuvoje. Dar didesnį impulsą suteiktų visuotinis suvokimas, kad plaukimas ne tik puiki fizinio aktyvumo forma, bet ir gyvybiškai svarbus įgūdis. Išmokyti plaukti bei saugiai elgtis vandenyje ne tik kiekvieno tėvo pareiga, bet ir kiekvienos į ateitį žvelgiančios valstybės prioritetas. Gyvybiškai būtina, kad pradinių klasių vaikų mokymas plaukti taptų privalomas, būtų įtrauktas į bendrojo lavinimo mokyklų programas, kad kiekvienas vaikas gebėtų nuplaukti bent 100 metrų, mokėtų saugiai atsakingai elgtis vandenyje bei prie jo.
Puiku, kad šiandien Lietuvoje plaukimas priskiriamas strateginių ir prioritetinių sporto šakų grupiai. Masiškumu ir populiarumu mūsų šalyje plaukimas užima vienas pirmaujančių pozicijų. Tikime, jog artimiausioje ateityje esame pajėgus pakovoti dėl 2-3 medalių Rio olimpinėse žaidynėse. O estafetinė komanda pirmą kartą Lietuvos plaukimo istorijoje varžytis olimpinių žaidynių finale. Tai teikia pagrįstos vilties, kad turėsime ne tik naujų čempionų, bet ir sveikesnę, harmoningesnę ir saugesnę visuomenę. Siekime šios vilties ir puoselikime plaukimą drauge.